Sveiki, jūs žiūrite laidą, kurią kuriate kartu su mumis, savo skiriamais pinigais. Ir tą darote skirdami procentus nuo pajamų mokesčio arba tapdami Laisvės televizijos patreonais. Lietuvos įstatymai neleidžia, kad viešosios informacijos rengėjai būtų arba kad juos valdytų savivaldybės ir jų įstaigos, išskyrus mokslo ir studijų bei švietimo. Taip pat juridiniai asmenys, kurių steigėjas, dalininkas ar akcininkas yra savivaldybė. Parodomosiose šio reikalavimo apėjimuose lyderė laikyta Druskininkų savivaldybė. Kartą leidusi laikraštį per švietimo centrą, ji gavo per nagus. Po to smarkiai nebevargsta su kokia nors leidyba, tiesiog sudaro sutartį su leidiniu, kuris už beveik 100 000 eurų per metus parašo tai, kas sutartyje vadinasi informacijos klaida. Bet Druskininkai kaip vieninteliai linksniuojami visiškai nepagristai. Pavyzdžiui, Marijampolės savivaldybė turi kiną, kuris turi televiziją. O televizija turi raštą iš radio ir televizijos komisijos, kuriuo ir aiškina, dėl ko priklauso savivaldybei, kuriai pagal įstatymą priklausyti negalėtų. Pagal panašią logiką Lietuvoje lig šiol galėtų veikti komunistų partija, kuri įstatymu yra uždrausta prieš beveik 30 metus. Marijampolėje veikia tokia viešoji įstaiga Marijampolės telekinas. Didžiąją jos dalį valdo Marijampolės savivaldybė. Tas telekinas valdo Marijampolės kino teatras Spindulys, kuris yra štai čia netoli, ir Marijampolės televizija, kuri yra kiek toliau. Tai taip išeina, kad Marijampolės savivaldybė valdo Marijampolės televiziją. Keistoka. Keistumas tas, kad nuo 2016 įstatymas draudžia savivaldybėms bei joms pavaldžioms įstaigoms turėti žiniasklaidos priemonę. Tačiau Marijampolės atveju yra būtent taip, kaip įstatymas draudžia. UAB Marijampolės telekinas valdo Marijampolės kino centras Spindulys ir viešąją įstaigą Marijampolės televizija. O Marijampolės savivaldybei priklauso 99,7% šio Marijampolės telekino akcijų. Kreipėmės į Lietuvos radio ir televizijos komisiją, kuri paveikštų savo nuomonę, poziciją dėl viešosios įstaigos Marijampolės televizija. Komisija išaiškino, kad įstatymas tokį pavaldumą draudžia, tačiau dėl to, kad Marijampolės televizija veikianti nuo 1989, bet tokia forma, kokia yra dabar įkurta 2001, o įstatymas įsigaliojo 2016, o įstatymai atgalinė tvarka netaikomi, formaliai viskas gerai ir pažeidimo nėra. Įstatymai negalioja atgalinė data, bet jie galioja tuo momentu, kai jie galioja. Tai mes, kai kalbam apie atsakomybės formas, tai taip, negali bausti žmonių už tai, kas galbūt įvyko kažkada. Bet lygiai taip pat įstatymai sako, kad jų reikia laikyti šiandieną. Mes suprantam, kad šiandien tokios mes įsteigti negalėtumėm. Tai mes džiaugiamės tuo, kad jinai yra įsteigta žymiai anksčiau ir kad mes ją turim. Kur čia nesidžiaugsi, kai valdai žiniasklaidos priemonę, kuri gali kalbėti apie tai, ką savivaldybės valdantieji daro gerai, o visa kita galbūt netaip svarbu. Ir dar. Nors formaliai televizijai vadovauja redaktorė Vida Vaškevičienė, Marijampolės televizijos direktorius yra Stasys Baublys, kuris kartu vadovauja ir savivaldybei priklausančią Marijampolės telekinui. Kontaktai čia nurodomi tokie patys, o susisiekus su pačiu ponu Baubliu, jis atsakinėja į klausimus kaip televizijos vadovas. Kalbėti negali, prašo skambinti vėliau, bet bandydamas susisiekti su redaktore ir vėl pasiekiu poną Baublį, kuris aktyviai ginasi, kad televizija, telekinas ir savivaldybė nesusiję. Ne, jinai nepriklauso savivaldybėje, čia susijęs, tai galima žiūrinti iki kokio laipsnio, bet... Ne, jį priklauso savivaldybėje, nes savivaldybėje priklauso 99,7... Tai telekino priklauso. Telekino, telekinas taip. Visiškai 100% valdo televiziją. Taip. Kaip nepriklauso? Galima ir tokią paralelę išvesti. Taip, Marijampolės televizija kiek 26 metai, kai įsteigta ir visokių buvo įstatymų pakeitimų ir matomai reiks laikytis įstatymų, ką aš galiu sakyti. Tas įstatymas pakankamai netobulas yra, tuo labiau, kad jo net vykdymo nėra numatyta, kaip įgyvendinti. Čia yra diskutuotinas dalykas, viskas kažkieno valdoma, politikų, verslo, verslas susijęs su politika, jeigu giliai žiūrint, tai čia yra pakankamai visokių niuansų. Tas įstatymas
įstatymas, tuo labiau su regiono žiniasklaida nebuvo projektai derinami, nuomonės nieks neklausė, bet jis yra toks, koks yra ir jeigu jis nepakis, reiks galvot kažką. Informacijos apie tai, kaip viskas gerai savivaldybėje, yra žymiai daugiau. Kartas nuo karto, kai koks nors skandalas įsisiubuoja, yra kokia nors didelė problema, be abejo ir televizija nevengia apie tai parodyti ir kitaip nušviesti, bet pats pozityvo ir realios situacijos kiekis tikrai yra į savivaldybės vadovybės pusę palinkęs, tai tas yra nebijotinai. Pavyzdžiui, prieš rinkimus opozicija sako, galinti pasisakyti per šią televiziją tik už pinigus. Ten tikrai tai yra atvira tribūna visiems. Ir kitas dalykas yra komerciniai įkainiai, kur gali pasisakyti bet kuris, sakykim, ir užsakyti savo ar reklamą, ar politinę reklamą, ar kažkokią tai aktualią laidą. Įvairios partijos, jeigu tik tai jos nori, mielai prašau, yra sudarytos galimybės. Kaip tik yra tribūna, tai yra tribūna visiems pasisakyti. Kai tu esi priklausomas nuo savivaldybės, kai yra tavo dalininkas ir panašiai, įsijungia tas savicenzūros mygtukas pas žurnalistus, pas kitus ten dirbančių žmonės ir galbūt todėl pradama tas nušvietinėti. Oficialiai savivaldybė televizijai neskiria nei euro. Jos biudžetas vos 60 tūkstančių eurų. Mano manimu, nėra priklausoma. O finansiškai kaip, nes oficialiai tai tarsi pinigų negauna iš savivaldybės. Bet, negauna. Bet biudžetas televizijos yra 60 tūkstančių. Ar tikrai pakanka? Pinigų? Taip. Aišku, kad ne. Tai ją finansuoja tada Telekinas. Nu, ne, jai pakanka. Aš turiu omeny, kad nepakanka, kaip ir visiems pinigų. Norint tobulėti arba turinį gerinti ar taip toliau. Bet dirba jinai normaliai ir dar su pliusu, su pelnu dirba. Kiek Telekinas duoda pinigų, skiria pinigų televizijai? Nieko. Techninė visa bazė. Kiek yra tiesos tame, kad, pavyzdžiui, kai kurios laidos yra filmuojamos Marijampolės savivaldybėje? Rinkimų, pavyzdžiui, vyksta taip. Tai mes tada nuomojam arba gaunam salę būtent tai laidai. Kiek dažnai nuomojat? Kiek dažnai rinkimų per laikotarpį 2-3 kartus. Bet aš turiu omeny, nuomojat, mokat pinigus ar gaunat dykai? Ką reiškia dykai? Dykai nieko nebūna. Arba gaunam už reklamą paskui, kažką tai padarom, pavyzdžiui, skelbimukus paleidžiam. Savivaldybės tiesioginio finansavimo, tai yra tiesioginės dotacijos, tikrai nėra. Ar ten viešųjų pirkimų kitų dalykų. Savivaldybės ta parama, na kaip jinai ateina, yra UAB Marijampolės Telekinas, kuris valdo VŠI Marijampolės televiziją ir kažkaip tie pinigai tame vaikšto. Tai yra mano versija, aš negaliu pasakyti, kur tiksliai kokia suma vyksta, bet aš manau, kad tai yra toks finansavimo modelis. Savivaldybės koridoriuose buvo kilusių minčių, kad galbūt reiktų televizijos atsisakyti, o savivaldybės veiklos viešinimui skirtas lėšas skirti skaidriau. Televizija tiesiog kažkuriuo metu būtų, na, nežinau, ar tai galima pavadinti privatizacija, bet kad patys žurnalistai, kurie ten dirba jau labai labai ilgai ir tikrai tą darbą atlieka, mano nuomonė, gan neblogai, jie galėtų televiziją persimti į savo rankas, taip kaip realiai jie dabar tą turi. Tiesiog, kad neliktų savivaldybės kvapo ir savivaldybės valdymo iš kažkur tai iš šono. Jis labai reikalinga mum. Tai jos šiandien galvoti apie tai, kad ją uždaryt, na tikrai tokios minties ir tokio tikslo tikrai nėra. Man nieks neįtikins, kad Marijampolė valdžia yra tokia neįgali, kad negali sutvarkyti, nes daugybė Lietuvos savivaldybių neturi žiniasklaidos priemonių ir nevaldo jų, nes draudžia įstatymai. Tai aš linkėčiau Marijampolės savivaldybei žiūrėti nuo širdžiai įstatymus, o ne kaip nors kreivai bandant apeiti, nes čia yra pirmas nepadorios politikos požymis. Beje, Stasys Baublys, kaip regioninių televizijų asociacijos narys, deleguotas į žurnalistų ir leidėjų etikos komisiją. Klausimas, ar žmogus vadovaujantis dariniui, kurį draudžia įstatymas, gali spręsti apie kitų etiką? Aš ne vadovauju televizijai. Televizijai vadovauju Vida Vaškevičinė. Taip, bet net paskambinus telefonu, jūs visur esate. Kaip deleguotas nuo asociacijos kaip fizinis asmuo, ne kaip Marijampolės televizijos atstovas. O nuo šiuo atveju tokio klausimo dar nebuvo mano komisija esant, nežinau. Organizacijos deleguoja po kiekvieną narį. Organizacija ir prisima atsakomybę. Tas klausimas nebuvo iškilęs iki šiol, aš tikrai nesigilinu, nes
deleguotų narių mes nekvestionuojam paprastai. Nu, nebuvo tiesiog toks klausimas iškilęs, nes aš tikrai šitų sąsajų pirmą kartą girdžiu. Tai bus proga pasišnekėti apie tai. Įstatymas savo televizija irgi, bet jos direktorius ne tik tai televizijoje, bet ir visuomenės informavimo etikos komisijos posėdyje. Ir antrą kadenciją iš eilės. Ir svarsto visokius tokius kaip mes, iš televizijos, kuriai žmonės duoda pinigus tik tai, jeigu patys nori. Visuomenės informavimo etikos komisija turi prižiūrėti, kad žurnalistai laikytųsi įstatymų, kad skleisdami informaciją visuomeniai neiškraipytų informacijos ir nenaudotų jos savanaudiškiems tikslams, kad netenkintų niekieno politinių interesų. Regionų žiniasklaidoje tai yra ypač nelengvas iššūkis. Pasak žurnalistų sąjungos pirmininko, situacija šalies regionuose prastoka, nes daug kur galima rasti savotišką oligarchinę sistemą. Ten, kur merai yra ypač dabar tiesiogiai renkami ir ypač tie merai, kurie turi ir tarybos didžiulį palaikymą, kurie turi verslų, arba draugų verslininkų, arba žiniasklaidos patys, arba šeimos nariai, tai toli nereikia iškoti. Elektrėnai, pavyzdžiui, ten kokie nors iškisi, kiti rajonai. Tai ten mes turim tokią oligarchinę sistemą iš esmės. Aišku, Lietuva ne Ukraina, ne Rusija, bet iš principo oligarchinė, nes tai yra verslo, politikų ir žiniasklaidos toksai konglomeratas. Štai Kėdainiai, meras liberalas, vienas iš įmonės Daumantai akcininkų, o ši valdo laikraštį Kėdainių mugę. Tuo metu kitas leidinys rinkos aikštėje koncerno Vikonda nuosavybė. Portalas Kėdainietis darbo partijos nario Viktoro Fiodorovo. Čia yra turbūt didžioji problema, kad mes turim tokį oligarchinį reiškiasi vienetą su visiškai neskaidriu valdymu. Ir turbūt tik tai Druskininkų atvejais ir vat vieno kito dabar rajono Lietuvoje, kur galim žiūrėti, ar Širvintai, ar Lazdijai, ar dar kažkur, kur jau žmonės neapsikentė ir pradėjo viešai kalbėti. Mes sužinome apie tos ryšius ir iš tikrųjų tada jau plikaki matosi ir visai Lietuvai, jog ten nėra demokratijos pirmiausia. Tai vat atsakymas, kur nėra demokratijos tokiose vietose. Ten negerbiami žmonės, kurie kitaip masto, kurie kitaip kalba, kitaip rašo ir neduok Dieve dar kitaip ir daro ką nors. Lazdijai, nors rajono meras Artūras Margelis po kilusio skandalo dėl jo valdomo laikraščio Dzūkų žinios akcijas perleido darželio Kregždutė sargui, leidinio direktorius ir toliau lieka Dainius Brinza, pono Margelio žentas, ar kiek neprimena Druskininkų ir Širvintų. Ignalinos rajono tarybos narys Jonas Baltakis valdo 100% leidinio Mūsų Ignalina. Keliavęs nuo Tėvynės sąjungos per Krikščionis demokratus, liberalų sąjūdį, o dabar išrinktas kaip Valstiečių žaliųjų sąjungos atstovas taryboje. 2007-aisiais sakė, kad rinkimų rezultatams jo leidinys lemiamos įtakos neturėjo, tačiau apie partiją, kuriai priklauso purvo, taip pat kažkaip nepilsi. Sunkiausia yra tuose rajonuose, kuriuos mes galim įvardinti kaip tas vietas, kur pirmiausia vietinė valdžia ir iš dalies galbūt verslas nelabai supranta, kam reikalingi žurnalistai. Net ne žiniasklaida, o žurnalistai žiniasklaida. Zarasų rajonas tarybos narys Edmundas Čičys nurodo, kad jam priklauso įmonė Zarasų komunalininkas, o šiam leidinys Zarasų kraštas. O štai Plungės mero Audriaus Klišonio žmona Inesa Klišoninė laikrašio Plungės žinios akcininkė. Tokiose ir panašiose vietose nepriklausomiems žurnalistams, pasak Dainiaus Radzevičiaus, itin sunku dirbti. Tai aš vardinčiau tokius rajonus, turbūt pradėčiau Kauno miestu, Kauno rajonas, iš dalies Lazdijai, apie Druskininkus tai jau kažkaip ir net, nu, galim užsiminti, bet čia yra klasika blogio turbūt apskritai, kuris prasidėjo daugeliu atveju. Širvintų, Elektrėnų pavyzdys. Aš dar neminėjau Vilniaus rajono, kuris yra ypač specifinis dėl Lenkų rinkimo akcijos įtakos ir gali nuvažiuoti, pavyzdžiui, mokyklas Vilniaus rajono ir dažnai rasite tik tai, pavyzdžiui, lenka kalbius, kai kurios laikraščius ir kitokių žiniasklaidos priemonių net mokyklos bibliotekos negauna. Tai tokiems žurnalistams, tokiuose rajonuose, kurie yra nepriklausomi, labai sunku dirbti, nes viską, ką jie sukuria, jie turi su kraujais, su nežinau kokia nors didžiulė jėga apskritai žmonėms nunešti, nes tai yra taip sunku, taip neįmanoma. Tokių vietų, kur daugiau ar mažiau sunku, ne viena. Štai savivaldybės, kurių tarybų nariai yra žiniasklaidos priemonių savininkai. Jei skaičiuotume tuos, kurie susiję netiesiogiai, raudonų vietų būtų dar daugiau. Transparency International duomenimis 2016-aisiais politikai valdė 57 žiniasklaidos priemonės, o tai pavojus ne tik demokratijai, bet ir regionų ekonominiai geroviai. Jūs galite paklausti, bet kokius investuotojų, kurie žiūri, ypač dėl investuotojų, kur investuoti. Tai jie be visų kitų požymų, mokestinės aplinkos, darbo jėgos,
visada turi labai svarbų punktą žiūri, ar yra toje vietoje, kur investuos, nepriklausoma žiniasklaida. Kodėl tą daro užsienio investuotojai? Todėl, kad žino, kad ypač ateinant į svetimą šalį, svetimą kultūrą, politinę kultūrą, visada kyla grėsmė, kad vietiniai politikai, pataikaudami kažkokiem dalykam, gali pasielgti su tam nesąžiningai. Galima apskūsti tik dviejose vietose - teismai ir žiniasklaida. Tada, jeigu tu matai, kad ta pati vietinė valdžia valdo žiniasklaidą, tai tu supranti, kad jeigu tai apgaus, nesąžiningai pasielgs, tu neturėsi kur pasiskųsti. Geras pavyzdys yra užkrečiamas, blogas užkrečia dar greičiau. O Druskininkų ir Lazdijų politikų praktikai tvarkytis su visuomenės informavimo priemonėmis, kaip jiems patogiau, atsivėrė nauji keliai ir galimybės. Po to, kai Druskininkų ir Lazdijų merai kartu su buvusiu krepšininku Tomu Pačėsu prieš artėjančius rinkimus sujungė savo judėjimus į koaliciją. Ačiū, kad žiūrit. Jei turite istorijų, kurioms reikėtų mūsų dėmesio, palikite jas mūsų puslapyje. Pasidomėsime. Ateikite į mūsų laidos puslapį. Pažymėkite, su kuo susijusi jūsų turima informacija. Jeigu turite, pridėkite dokumentus, jie pagreitins tyrimą. Ir visada žinokite, kad mūsų komanda saugo informacijos šaltinį. Jūsų tapatybės be jūsų pačių sutikimo niekam neatskleisime.